Tai sveiki, noriu tuomet pradėti nuo klausimo. Pirmiausia, apie priėmimo į bakalauro studijas ir vientisąsias studijas pirminius rodiklius. Labą dieną, ačiū už dėmesį rodomą Vilniaus universitetui. Šiemet mes esam patenkinti priėmimo rezultatais. Vilniaus universitetas praktiškai vienintelis, kuris kažkiek padidino kvietimų skaičių, nors bendrai kritęs yra abiturientų skaičius. Krytęs šiek tiek valstybės finansuojimo vietų skaičius. Nepaisant to, Vilniaus universitetas šiek tiek padidino kviečiamų studentų skaičių pirmajame rate. Aišku, sunku lyginti rezultatus su ankstesniais metais, nes pasikeitus tvarkai dabar abiturientai gauna tik vieną kvietimą vietoj dviejų kaip anksčiau. Tai galutiniai rezultatai paaiškės tik po antro rato. Bet tai tie skaičiai, kurie yra dabar, mus džiugina ir manau, kad Vilniaus universitetas turės studentų tikrai. Ir kokie tie skaičiai, ar galite supažindinti trumpai? Vilniaus universitetas yra išsiuntęs kvietimų studijuoti valstybės finansuojamose ir studijų stipendijų vietose 2502 kvietimus. Pernai turėjome 2444. Tai yra, na, nedidelis prieauglis, bet matant bendrą foną, tai neblogas laimėjimas yra. Kaip manote, kodėl būtent daugiau studentų renkasi Vilniaus universiteto studijas? Aš manau, kad sumažėjus abiturientų yra labiau išaugo konkurencija tarp universitetų viena vertus ir tos konkurencijos pasiekmė abiturientai irgi ėmė atidžiau rinktis ir studijuoti. Kita vertus, gal kažkiek tai paveikė pasikeitusi universiteto laikysena. Universitetas tampa atviresnis, deklaruoja studijų kokybės gerinimo perspektyvas, deklaruoja partnerystę geresnę ir mokslo srityje naujovių degimą, kur sustiprintų universiteto padėtį. Ir svarbiausia, kad universitetas ėmė rodyti dideles ambicijas, stoti vieną gretą su pirmaujančiais Europos universitetais. Aš manau, jaunimui tai irgi yra svarbu. Supratau, ir sakykit, prašau, kokias yra numatoma, kad neatvyks pasirašyti studijų, kiek liks vietų antrajame rate? Na, labai sunku tikrai prognozuoti šitos dalykus, šiek tiek, kaip žinot, priėmimo sistema jinai modernizuojama, kad tokių dalykų išvengti. Žinoma, kažkiek neatvyks, aš manau, panašus procentas kaip ir anksčiau. Matyt, bus neatvykusiųjų, kurie apsidraudžia stodami į užsienio universitetus, visuomet tokių yra, bet aš nemanau, kad tai iš esmės paveiktų stojimo rezultatus. Kaip dėl magistrantūros studijų, kokie yra rezultatai tarpiniai? Magistrantūros studijų yra irgi neblogi rezultatai. 15 metais yra šiek tiek mažiau negu 14 metais, bet situacija maždaug yra stabili. Ir vėlgi negalime pasakyti tiksliai, kokia yra dinamika pamečių, nes pasikeitė ta tvarka. Bet pagal tai, ką mes matome, yra irgi stabilus geri rezultatai, tikrai panašiai turėsime magistrantų kiek ir pernai. Na ir kokios tendencijos, kokios mėgstamiausios specialybės? Na, jos išlieka praktiškai tos pačios. Pirmoje vietoje yra medicina, tradiciškai jau kelis metus. Toliau yra programų sistemos, yra labai populiari specialybė. Teisė, politikos mokslo, ekonomika, skandinavistika, odontologija, psichologija, anglų filologija. Yra vienintelis pokytis, kad šiemet į dešimtuką populiariausių specialybių Vilniaus universitete įsiveržė kūrybos komunikacija, kuri išstumė kinezioterapiją. Ir šiandien 7 vietoj pagal pageidavimus, pagal pirmą prioritetą, pagal populiarumą, reiškia, yra kūrybos komunikacija, netikėtai išaugo pageidavimų 3 kartus. Lyginant su praeitais metais, matyt, gerai buvo viešieji ryšiai šitai vietai, kadangi komunikacijos tokia specialybė
matyti ir pavyko gerai išreklamuoti šią specialybę. O galbūt galima teikti, kad tiesiog reikalinga bus ateityje kūrybos komunikacijos specialistų? Galim, bet šita jau specialybė ne pirmus metus yra ir šiandien kažkodėl tai turim bumą norinčių. Na, čia sunku pasakyti, mes dar analizuosim priežastis, matyti tie studentai, kurie įstojo populiarino ir kitiems siunčia gerą žinią, kad tai gera specialybė. O sakykit, prašau, kokia specialybės, kur daugiausiai tarp nemokamų vietų yra, kurios daugiausiai finansuojamos? Programų sistemos yra ir mes tikimės didinti skaičių ir ateityje ir statyti naują fakultetą čia nais. Ir taip pat be medicinos srityje, tai yra biochemija, tokios specialybės yra. Tikrai jos yra aktualios Lietuvai, čia duoda labai didelę pridėtinę vertę tie specialistai. Valstybė sukuria ten daug finansuojamų vietų ir tikimės didinti jų. O sakykit, prašau tave pabaigai, kokias naujoves žada Vilniaus universitetas studentams? Vilniaus universitetas dabar įėjo į tokį savo raidos etapą, kai mes diegiam strateginį valdymą. Rimtai ir svarbiausiai dalykai studijų srityje, tai yra lanksčios studijų organizavimo sistemos, kūrimas, įsigijimas atitinkamos programinės įrangos, kuri galėtų leisti studentam lanksčiau formuoti savo studijų schemą ir patiem aktyviau dalyvauti tame, tai yra būti atsakingais už savo studijas. Antras dalykas, kurį mes aktyviai dabar plėtosim, tai yra studijų kokybės sistemos diegimas. Žvalgysimės užsienio universitetuose. Rudenį apie 100 universiteto darbuotojų išvyksta į vakarų universitetus perimti patirties. Yra tokia akademinių žvalgų programa išleidžiama ir mes norim priartėti pagal šitą studijų kokybės valdymą bent jau prie vakarų universitetų. Toliau didelės pastangas dėsim internacionalizuodami studijas. Būtent ta modulinė lanksti sistema leista daryti. Galėsim pasikviesti trumpam dėstytojus iš užsienio. Šiandien tą labai sunku padaryti. Esam dabartinėje sistemai, reikia kviestis visam semestrui. Mes galėsim trumpesniam laikui kviestis. Taip pat, manome, reikia didinti užsienio studentų skaičių. Na ir taip pat viena iš tokių prioritetinių krypčių yra mokytojų rengimas. Vilniaus universitetas aktyviai didina studentų turinčių profesinę mokytojo kvalifikaciją skaičių. Ir sparčiai auga šitokių mūsų absolventų. Ir strateginė kryptis yra užimti šitą rinkos dalį, jeigu taip galima įsireikšti, rengiant mokytojus su labai aukšto lygio universitetiniu išsilavinimu. Supratau, gal dar kažką norite pridurti? Na, noriu pridurti, kad patys stojimo sistema, mes nesam iki galo patenkinti ją. Ji nuolat tobulinama, bet dar neišsemtos galimybės tobulinti. Ir po truputį galvojam, kad galbūt ateityje reikėtų pereiti prie kitokios stojimo organizavimo schemos, kai universitetai vyko savarankiškai ją, kiekvienas turėdamas kontraktą su valstybe. Nes šiandieną mes negalime priimti, tarkim, negalime įvertinti motivacijos, vien pažymiai ne viską pasako apie stojančiuosius, darome tam tikrus žygius kai kur, pavyzdžiui, socialinio darbo, bet kas pirmų užsirašo pageidavimų, gautų papildomą balą. Bet tai reikalinga ir kai kuriuose kitose specialybėse. Tai yra kaip ir vakarų universitetuose, turi būti motivaciniai tokie testai ir jie turi papildomai duoti informacijos apie stojančiuosius be pažymių. Taip pat mes galvojame, kad reikia organizuoti, kaip sakant, talentų medžioklę, nes yra tikrai nepasiseka kai kuriem moksleiviams su mokykla, tarkim, ar ten kažkur jie rajone, kokiam neturi gerų mokytojų ir šitos talentus reikėtų ieškoti, juos rengti
rengti, kad jie galėtų įstoti į universitetą. Mes galvojame ateityje šitą plėtoti, bet, kaip sakau, dabartinė stojimo sistema šitam trukdo. Ir mums reikėtų truputį ją jau galvoti, kada keisti. Taip pat noriu priturti, kad mes keliam reikalavimus stojantiesiam. Šiandien mes naudojam patį aukščiausią balą stojimo visom specialybėm tiek valstybės finansuojamose, tiek valstybės nefinansuojamose vietose. Yra stojamoji kartelė 3 balai. Tačiau šiandieną mes svarstome jau, kad nuo 2017 metų, tai yra prieš 2 metus bus informuoti moksleiviai, į daugelį specialybių balas auks iki 4. O į kai kurias ypač paklausęs iki 6 balų. Tai tokiu būdu mes norime atsirinkti dar geresnius moksleivius ir tuo pačiu paskatinti juos geriau mokytis mokykloje. Ačiū labai, rektore.